Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdą, į Lietuvos uostamestį. Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės pirmojo etapo rungtynės. Sveikimas gerokai kuklesnis, ypač kalbant apie taurę, kas siekia vos 18%. Zeinas Watermanas. Eniušis, prarastas kamuolys. Dešiūrė iš po krepšio 10-0. Jau ore priimtas sprendimas tikrai toli gražu nepasiteisino. Gailius Girdžiūnui, šis iš kampo kamuolys krodžia tinklelį. Neptūno taka baigėsi klaida. Korpas, koks staigus perdavimas Beniušiui. Žygimantas Kučas. Ramanauskas. Toro prieš Pavelką. Šokdinamas Slovakas, kamuolys pašokinėjęs ant lanko. Apsigina šeimininkai, bandė prasižengti LJ Torpas, Mindaugas Girdžiūnas iki galo. Pavelkos pagalba Mindaugui Girdžiūnui šis. Kokį epizodą. Agravanis tarp dviejų varžovų, du taškai ir pražanga. Taikė Klaipėdos Neptūnas. Perdavimas tiesiai Girdžiūnų į rankas, Beruška iki galo. Du taškai. Žiūrim, ką sukurs šeimininkai. Dešiūrė buvo įspėjo išmesti kamuolį ir siunčia. Taurėje, bet safe Lietuvos krepšinio lygoje 99-92 tą kartą. Dar toli gražu. Nėra baigtos. Vienas Milleris. Trys taškai. Iš kartų ir nedaug žaidė. Per pirmosius du kėlinius amerikietis. Girdžiūnas, koks perdavimas Tomašui Pavelkai. Girdžiūnas. Proga sužaisti greitai iki galo. Gravanis pasileidžia į greitą ataką, kuri netrodo tokie greita, kai su kamuolio Gravanis čia iš po krepšio. Nėra taškų. Dovanėlė Juvei. Žygimantas Kučas savo progą pasinaudoja. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurėje. Šiandien ir dar vienas mačas, bet čia Mindaugas. Parelikas. Iš distancijos yra galų gale iš žaidimo. Janavičius. Tomašui Pavelkai. Watermanas. Trys taškai antrasis išėjimas. Agravanis. Kaip nusimestas kamuolys. Skučas. Paskutinioji Juvės ataka. Ji baigėsi netiksliu metimu. Ir tai yra viskas. 105-74. Toks galutinis rezultatas. Klaipėdos Neptūnas. Atėjau, pamačiau, nugalėjau.